Sveiki, eteryje laida Alfa Taškas, aš Aurelijus Bezekavičius ir ačiū, kad žiūrite. Šiandien pakalbėsime apie vieną idėją, apie kurią prabilo prezidentas Gitanas Nausėda ir kuri turėtų padėti Lietuvos regionams. Ta idėja yra dar vienos ministerijos steigimas, panašių pavadinimų regionų ministerija. Ar tai būtų naudinga, ar tai padėtų regionų politikos formavimui apskritai, kaip tai galėtų padėti regionams, o gal tai ir nėra pati geriausia idėja, apie tai šiandieną mes pasikalbėsime. Studijoje yra Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidentas Vidmantas Janulevičius, sveiki. Sveiki. Ir taip pat nuotoliu prie mūsų prisijungia Plungės rajono meras ir taip pat žmogus, kuris šiuo metu laikinai eina savivaldybių asociacijos prezidento pareigas, tai yra Audrius Klišonis. Sveiki. Sveiki, gyvi. Pone Janulevičiau, tai nuo jūsų pradėkim, prezidentas tokią idėją, mintį ir norą išsakė. Kaip, pavyzdžiui, pramonininkai į tai reaguoja? Čia geras būdas būtų, sakykime, kažkaip tai regionus labiau įtraukti į Lietuvos, į Vilniaus veiklą galbūt? Mes manome, kad iš esmės šiandien dienai regionai esantis po vidaus reikalų ministerija. Vidaus reikalų ministerija nėra tiesiogiai atsakinga už tos pačius regionus. Kodėl? Todėl, kad pirmoji eilėje ekonomikos ir inovacijų ministerija skirsto pinigus verslui, skirsto pinigus pagalbai ir būtent skirtų regionams. Tada, reiškiasi, vidaus reikalų ministerija lygiai tą patį daro savo linkme ir tokios komunikacijos aiškios, kaip stiprinti regionus, kaip turėti sąveiką su investicijom, suderinti su verslo ateimu ir su papildomu finansavimu, tarkim, na, gaunasi toks, nenoriu vartoti Rusijos klasikų, bet Krylovo pasakėčios atvejis, kad visi tampame skirtingas puses, o regionai lieka be nieko. Nėra vieno bendro visko. Mums reikia vieno bendro. Kalbėti apie atskirą regiono ministeriją galima, bet nemanau, kad yra poreikis šitoje vietoje. Galima turėti du ministrus. Pavyzdžiui, po tą pačią ekonomikos ir inovacijų ministeriją, kuris vienas būtų skirtas, čia aš Danijos pavyzdžių kalbu, vienas būtų skirtas regionams, suvykdyti, prižiūrėti, sujungti, finansuoti, vilioti investuotojus ar vietinius ar užsienio, nes šiandien dienai viskas tai yra išsiblaškę. Ir tada, aišku, aš žinau, kodėl anksčiau buvo priskirti regionai prie vidaus reikalų ministerijų, tai dar buvo amžina atlis Algirdo Brazausko laikai, sakė, nu gal neišvoks, VRM'as daugiau padės pinigų sulaikyti. Tai aš tą frazę puikiai atsimenu ir jeigu mes dar vadovaujamės tokiais kriterijais, šiandien dienai Lietuva yra sparčiausiai besivystanti ekonomika Europos Sąjungoje pagal bendrą vidaus produkto per pastarosius 30 metų, sparčiausiai kelianti atlyginimus Europos Centrinio banko duomenimis nuo 90-ųjų iki 20-ųjų metų augo beveik 300% punktų ir po mūsų eina tik tai Estija ir visi kiti, o tuo pat metu, pavyzdžiui, Italijoje jis sumažėjo 3% punktais per 30 metų. Taigi, aš manau, mums reikia dar labiau koncentruotis ir kodėl dabar pramoninkams tai yra svarbu. Realybė yra tokia, kad šiandien dienai tai yra inovatyvus verslas, jisai dirba didmiesčiuose, jisai pritraukia jaunų žmonės, talentus, kurie vystosi, tada po keliarių metų, po 10 metų, tas inovatyvus verslas pasidaro paprastas verslas. Nes taip jau ir būna. Visą laiką kažkas tai naujo atsiranda ir visą laiką tas... O ką jūs turite omeny paprastas verslas? Nebe toks inovatyvus, kuris yra reiklus, pavyzdžiui, tų konkurentų atsiranda labai jau daug Europos Sąjungoje ir trečiosiose pasaulio šalyse. Jie konkuruoja su to verslu ir jisai anksčiau ir vėliau iš inovatyvaus verslo patampa apdirbamosios pramonės verslu. Ir šiandien dienai tai yra, ko gero, 60% mūsų ekonomikos, 220 tūkstančių darbuotojų, kuris nekuria labai didelės pridėtinės vertės, bet jisai kūrė eksportą mums ir tempia mūsų šalį į priekį. Čia tas darbinis arklys. Ir jam būti miestuose šiandien dienai, ne, jau yra per sudėtinga. Per brangu, per sudėtinga, nekilnojamas turtas kainuoja daug, žmonės didmiesčiuose kainuoja daug. Ir mes be abejo, matydami tą pačią regionų galimybę galbūt gyventi truputį ir mokėti mažiau, nes žmonės turi savo ūkius, infrastruktūra yra pigesnė, galbūt atvesti nėra pigiau, bet pati infrastruktūra vietinė yra pigesnė. Tuo pat metu įdarbinti vietinius žmonės, kur tarkim mes matome, kad kartais bedarbystės procentas tose regionuose yra didesnis negu didmiesčiuose. Tai tokiu atveju mūsų, manau, idėja yra išlaikyti mūsų eksporto pramonės potencialą su apdirbamąja gamyba,
Parduodant jau dabar egzistuojančias patalpas didmiesčiuose, nes dažnai sena gamykla patampa, jeigu prieš 30 metų, 50 metų tai buvo statyta pakraščiuose miestuose, šiandien dienai tai yra vos ne miesto centras, ir jie žymiai racionaliau panaudoti. Ir va šitoj vietoj mes manome, kad pavadinkim ministras, nebūtinai ministerija, kad taupyti kaštus lėšas, reiškia, šitoj vietoj po kita viena ministerija, galėtų žymiai aktyviau bendradarbiauti tarp ekonomikos ministerijos, pavyzdžiui, jeigu tai būtų po ekonomikos ministerija, nes reikia ir energetikos, tai yra visgi tam pačiam pastate net gyvos, kabinetų tikrai, manau, tušių yra šiandien dienai ir galėtų būti viskas, pavyzdžiui, Eimino pagrindus su atskirais trim ministrais, vienas pastatas, ekonomikos ir inovacijų ministras, regionų ministras ir energetikos ministras. Bet ar čia tikrai reikia toj pačioj ministerijoje, sakykime, antros ministro pareigybės, negalima apsieiti, pavyzdžiui, su viceministru, kuris kuruoja tik tai, sakykime, galbūt, regionus. Galbūt ir taip galima, bet jeigu nėra, žinokit, pagal mūsų konstituciją, reiškia, ministerija turi būti su ministru. Ir tada jau yra visai kitas statusas valstybėje kalbėti ir vyriausybės pasitarimuose, tai vis tiek yra kitas statusas. Tai aš manau, kaštais tai tikrai neišbrangintų, bet dėmesio būtų daugiau. Tai čia tiesiog mūsų vizija, kuri skiriasi galbūt nuo prezidento, bet kad regionams reikia dėmesio ir kad mes prarandame, sakykime, tą sąveiką su regionais ir neišnaudojame jų potencialo, nes taip vadinamas Vilniaus regionas, VVL-as, Pirmas dalykas, jis jau negauna jokių paskatų paramų iš Europos Sąjungos investicinio fondo, iš struktūrinių lėšų ir viskas eina į regionų. Šiandien dienai Kaunas, tas, kuris pastarosius ketvirtą metų labai naudingai investavo į savo pramonę, į visą kitą ir mes matome jau augimo potencialą, bet yra be Kauno, be galės kitų regionų, kur labai perspektyviai kryptis yra link Lenkijos, tarkime, ne, šiuo atveju link Marijampolės, link Klaipėdos, nes mes matome, kad kuo didesnis kiekis žaliavų atvažiuoja jūriniais konteineriais, matome Jurbarką, matome, reiškia, Plungę šalia, matome, kurios meras kaip tik irgi dalyvauja, matome Mažeikius. Tai ta prasme, mes matome, kad tikrai ten mes neišnaudojame savo potencialo, nes infrastruktūra eksportui yra visai šalia. Ar tai per Marijampolį, reiškiasi per Kalvariją, ar tai per jūrą. Ir mes matome, kad ten turi būti nukreiptos dabar mūsų investicijos, kad pakelti regionų lygį link bendrojo Vilniaus, pavyzdžiui, regiono, kuris šiandien dienai yra ir pasiekęs Europos Sąjungos, reiškiasi, vidurkį. Pone Klišoni, kokia jūsų vizija būtų regionams ir bandant padėti regionams? Ar ta prezidento mintis yra gera, ar jūs irgi ją truputėlį kitaip matytumėte? Iš tiesų, situacija tikrai sutikčiau dalinai su gerbiamu kolega Vidmantu Janulevičiumi, nes problema yra tai, kad regionai tuštėja ir mes turim didelę vidinę migraciją. Pačioje šalyje. Ir ta vidinė migracija, jinai nekuria darnos ir mes matom, kad regionuose, ypač Lietuvos pakraščiuose, atsiranda tuščias vietos, vadinamos dykros, kuriuom reikia išlaikyti ir socialinį sektorių, nes daugiau lieka būtent vyresnio amžiaus žmonių. Ir čia tas planavimas valstybės viduje, jis privalo būti ir tam visam planavimui. Iš tikrųjų, dabartinė vidaus reikalų ministerijos struktūra, kur yra, jinai realiai neatspindi to poreikio ir tų nūdienos lūkesčių, kuriuos mes iš tikrųjų turėtume. Nes gerbiamas viceministras Arnoldas Abromavičius, kuris vidaus reikalų ministerijoje šiuo metu kuruoja būtent savivaldybės, jis pats savivaldybininkas, tikrai turintis labai daug patirties, tačiau jam teko ir migracijos klausimai, jam teko kiti papildomai klausimai ir šiuo metu yra keletas žmonių vidaus reikalų ministerijoje, kurie tai kuruoja ir be jokios abejonės netgi fiziškai jie neužtenka pajėgumų, žmogiškų išteklių, kad jie tai galėtų daryti visiškai tvarkingai. Tikrai pritarčiau gerbiamam Vidmantam Junulevičiui, kad viceministrų lygmenį šis procesas tikrai niekaip nejudėtų, nes vis tik tai, kaip ten benorim tai, bet ant pečių iš tikrųjų reikia tam, kad galėtum priminėti vienus arba kitus sprendimus. Ir viceministras, kitos ministerijos viceministrui ar departamento vadovai, jisai negalės, sakym, daryti didesnio poveikio, kokio iš tikrųjų norėtųsi. Ar tai būtų visiškai atskira regionų ministerija? Aš manau, kad apie tai iš tikrųjų galima kalbėti, tačiau kalbant apie tai galim sakyti, kad galbūt nereikėtų didinti pačių ministerijų skaičiaus. Ir iš tiesų, kaip ir čia buvo paminėta ekonomikos inovacijų ministerija, taip pat energetikos ministerija, ypač kadangi tai
viena ministerija buvo ir tik tai prieš keletą kadencijų jinai buvo išskirta į dvi dalis. Tai būtent energetikos ministerija, įvertinant tuos darbus, kurie šiuo metu yra daromi ir kurie ko gero eina į pabaigą, dėl to, kad skirimas nuo Brel žiedo jisai jau vyksta ir vyksta pakankamai stipriai, galbūt iš tikrųjų į energetikos ministeriją gali grįžti atgal į ekonomikos inovacijų ministerijos arba anksčiau būsios ūkio ministerijos sudėtį, o atskirai darant regionų ministeriją. Manau, kad galima turėti tą didesnį planavimą ir iš tiesų man imponuoja Vokietijos pavyzdžiai, Vokietijos žemių pavyzdžiai, kai iš tiesų atskirios jų žemės sugeba gali planuoti investicijų paskirstimą visoje teritorijoje, darydami tą planingą planavimą ir tuo metu iš tikrųjų vidinės migracijos yra gerokai mažiau. Ir turim tą tolygesnę situaciją tiek žmogiškaisiais ištekliais, tiek atlyginimo prasme. Tai tas modelis, kurį pasiūlė ekscelencija prezidentas, jisai yra tikrai pakankamai įdomus, o dėl vienokio arba kitokio detalių, be jokios abejonės, reikia tiesiog sėst kalbėtis. Ir čia yra be galo svarbu ne tik tai taip bus atskira ministerija ar neatskira ministerija, ar šiuo atveju, kaip siūlo gerbiamas Vidmantas, tai ministerija su dviem ministrais, kas na, dvigalvis erelis, mes žinom, kokioje valstybėje jis yra. Tai ar tai yra pats geriausias pavyzdys, nežinau. Ir ieškant to sprendimo varianto, kokios funkcijos ateitų ir būtų deleguotos iš savivaldybių, kokios funkcijos būtų deleguotos iš kitų ministerijų, tai būtent kalbėti ne tik tai apie formą, bet ir apie turinį, kas iš tikrųjų kartais būna antram plane, bet iš tikrųjų tai turi esminę reikšmę. Pone Klišonė, prie jūsų dar sugrįšim, dar noriu leisti ponu Janulevičiui sureaguoti, jūs norite papildyti. Tiesiog aš irgi manau, kad pasiūlymas visgi, taip, teisingai gerbiamas meras sako, kad ateina Brel susijungimas, bet mums po to yra begalės problemų. Šiandien dienai Lietuva, ta pati ir Latvija ir Estija, energetiškai yra 4-5 kartus brangesnės elektros kainos negu taip pačio Švedijoje. Ir mums pramoninkams yra labai sudėtinga šiandienai konkuruoti. Aš sakyčiau, kaip minimum vieną dar kadenciją, kol įsivažiuos viskas ant to teisingų bėgių, su vandenilio integravimo ateityje, su plėtra atsinaujančių išteklių, su tinklų stiprinimu. Ta prasme, manau, kad ekonomikos ministerija šiaip labai yra, jeigu atvirai tokia, būkim atviri, biedna ministerija pinigais, nors tai ta ministerija, kuri bendrauja su verslu, kuri suneša visą absoliučiai Lietuvos biudžetą pagrindę, aišku, ir visi, ir valstybinės įmonės suneša, ir privačios, bet vis tiek, ūkis yra labai didelis, finansavimo nėra, ir klausimas šitoje vietoje, aišku, kad pirmojoje būtų perkeltas bent jau iš vidaus reikalų ministerijos lėšos asignuotos būtent regionams, kurios buvo skirtos, bet manau, pastiprinus ir vidinę koordinaciją turint, vat, kaip ir minėjau, nuo pradžios su galimai trim ministrais vienoje ministerijoje, kad jie koordinuotų, nes čia yra labai svarbus ūkių dalis. Mes konkuruojame pasaulinėje rinkoje. Kinijoje elektra ir dujos yra 3 gubai pigiau, Amerikoje 2 gubai pigiau negu Europos Sąjungos vidurkis. Mesgi savo su aplinka, artima reiškiasi šiuo atveju ten Švedijos, mes turime 4 kartus skirtumą elektros. Ir manau, kad naikinti iš ministeriją ateinančią kadenciją būtų tikrai dar klaida. Reikia sinchronizuotis, reikia susitiguoti visus tinklus, atnaujinti tinklus tam, kad tai būtų tvaru. O vat kai jau stovi viskas ant gerų bėgių, galbūt tada ir pasvarstyti taip, kad aš siūlyčiau visgi vieną kartą šį ateinančią kadenciją palikti. Bet kad atskirt nuo vidaus reikalų ministerijos reikia šitoj kadencijoj, tai yra faktas. Bet ar įmanoma tai padaryti dar šitoje kadencijoje? Aš manau, kad kaip tik, kai yra tarpuvaldžio, teko kalbėti truputį ir su ministerijos žmonėm, ir ne visi jie daugelis mato, kad būtent taip ir turėtų būti, nes dabar vidaus reikalų ministerijai yra begalės kitų funkcijų, yra migracija, yra pasienio apsauga, yra priešgaisrinė tarnyba, nu ta prasme, regionai jiems yra, kaip aš jau minėjau, dėl ko jie atsirado tenai, dėl to, kad tikėjimas pareigūnais tuo metu, reiškiasi, 2004 ar 2006 metais, nepamenu, buvo priskirti visi šitie regionai, buvo tik dėl to, kad tie pinigai būtų tinkamai prižiūrėti. Mes jau praėjom tą laiką, dabar reikia naujo požiūrio ir mes turime didelę nelygybę ir mes turime galimybę lygiai taip pat pakelti visą Lietuvos lygį, perkeliant būtent verslus, kurie yra didmiesčiuose, kurie jau negali čia išgyventi ir gali užsidaryti,
perkelt ir tęsti tą veiklą, kuri yra reikalinga. Tegul tai nėra patys inovatyviausi produktai. Didmešiai lieka inovatyviausiams produktams, nes jie gali pritraukti pirmojo eilėje didžiausius talentus, naujosios rytyse, biotechnologijose, švariose technologijose, tuose pačiuose lazeriuose, optikoje, ta prasme, gynybos pramonėje dabar viskas tai labai sparčiai vystosi. O jau regionuose perkelti tas gamybas, kurios galbūt ir mažiau terštų čia didmiesčiuose, surastų tinkamų žmonės. Ta prasme, mes matome, pramoninkų konfederacija mato visą tą galimą retrospektyvą. Dabar mes dirbame su regionais tam, kad regionuose būtų pigesnė elektra su naujais vėjo parkais, tai yra grinai pramoninkų veikla ir savivaldybių veikla, kaip užmaitinti tuos regionuose, kad neperkrauti tinklų, kad subalansuoti ir lygiai taip pat diversifikuoti rizikas. Jeigu atėjus dieną X, turėtumėm problemų su energetika. Mes tą darome dėl to, kuo arčiau yra gamybos šaltinis prie vartotojo, tuo mes mažiau turim rizikų ir, aišku, tuo mes mažiau apkraunam tinklą, tuo mažiau reikia investicijų. Tai mes dabar planuojame va tą tokį išplėtinę veiklą visos pramonės vidurio Lietuvoje daugiau, nes su rytais jau tokio kontakto ateinantį dešimtmetį matyti didelio nebus su žaliavom. Mes žiūrime, kaip būti arčiau magistralinių kelių, tai yra su Lenkija, su per uostą, su visų kitų pasauliu. Ir dėl to ir koncentruosim didžiąją savo pramonės dalį, kuri galbūt dabar yra kažkur rytų Lietuvoje, į vidurį, arčiau gamybos šaltinio, arčiau žmonių, kurie galėtų dirbti šitose vietose ir arčiau mūsų eksporto rinkų. Pone Klišoni, čia aišku gal dar per greitai čia taip toli į ateitį žiūrėti, bet pabandykim, vat jūs kaip politikas ar ne, pamodeliuoti. Ar tai būtų atskira ministerija, ar tai būtų, sakykime, žmogus po kažkokios tai ministerijos stogų. Ta tinkama žmogų, ministras, sakykime, šiuo atveju jį dar reikia surasti. Ir mes Lietuvoje kartais ir šiaip jau susidurėm su problemomis, bandydami surasti tinkamus žmonės tinkamoms ministerijoms. Tuo pačiu dar tai yra ir tam tikrų politinių batalijų laukas, ar ne? Tai ar čia šitoje vietoje nebūtų sudėtinga ir ar tuo pačiu nenukentėtų dėl to regionai, ta prasme, ta siekiamybė, ką norima pasiekti, ar jinai nepaskęstų tame politinių batalijų lauke? Iš tiesų, turbūt pats pavojingiausias sprendinys yra nieko nedaryti. Nes tada tiesiog ramiai, tvarkingai užgesim ir apie regioninę politiką galėsim užmiršti. Iš tiesų, jeigu tai būtų, kaip minėjo viceministro lygmuo, tai be jokios abejonės viskas priklauso labai nuo asmenybės. Koks žmogus bus, bet jeigu viskas pagrįsta ir pastatyta vien tik tai ant vieno žmogaus jėgos ir sugebėjimo viską organizuoti, manau, kad tai nėra tvaru. Vis tik tai struktūrą mes turim sukurti tokią, kuri būtų tvari ir esant vieniem ar kitiem politiniam pasikeitimam, jinai leistų pati savo veikti ir užtikrintų tą tolygumą. Nes to tolygumo, stabilumo iš tikrųjų norisi pakankamai stipriai. Dėl žmonių paieškos, be jokios abejonės, bet mano supratimu, iš tiesų tai yra be galo daug vadybinių klausimų. Ir čia turbūt turėtų būti tas žmogus, kuris visų pirma mokėtų gerai užsiminėti vadybą, nes pati regionų ministerija arba atskiras dalinys, kaip mes jį pavadinsime, jisai turi labai labai glaudžiai kontaktuoti su visom kitom likusio ministerijom. Ne tik ekonomikos ir inovacijų ministerija, bet ir aplinkos ministerija, švietimo ministerija, socialinės apsaugos ministerija ir kitom, nes regionuose gyvenimas vyksta visur. Ir šiandien vidaus reikalų ministerija, jinai užsiima tik tai, sakykime taip, tų aprašų, kurie yra atsiunčiami, arba dokumentų, kurie yra atsiunčiami iš kitų ministerijų, tiesiog bandymų suderinti. Manau, kad vien tik tai tas derintojo vaidmuo, jisai nėra tinkamas. O rizikos, jos visuomet vienai apie kitaip egzistuoja, nes kartais matom tuos asmenys, kurie yra stiprus ir kurie sugeba tą idėją nešti. Ir kartais yra toj pačioj vyriausybėj, kokią vyriausybę papaimsim, yra tų, sakykime, ministrų, kurie yra, na, taip sėdintis ant galinės sėdynės. Tai visuomet asmenys, jie gali padėti labai daug, bet jie gali taip pat ir kiekvieną gerą idėją tiesiog pastatyti pašalį. Tai gerai, bet jūs sakote, kad reikia gerą struktūrą, ar ne, sukurti, kuri iš esmės būtų atspari valdžių pasikeitimams.
Kiek laiko tai gali užtrukti, vat, sukurti tokią struktūrą? Pirmas klausimas turbūt yra ir nueinančiai valdančiai daugumai ir ateinančiai valdančiai daugumai susitart dėl principo pačio. Ir tuomet tai yra užduotis, kurią būsimas premjeras turėtų duoti ir taip pat darbą su parlamentinė dauguma. Ir ne tik tai dauguma, bet ir mažuma, kad tai būtų pakankamai tvaru, bet tai gali būti kelių mėnesių klausimas. Nes pats principo suformavimas, kaip tai padarys, be jokios abejonės, tuomet atsiranda papildomų teisės aktų keitimų, nes naujos struktūros įvedimas į mūsų teisinę sistemą reikalauja teisės aktų vedimo, bet per keletą mėnesių galima tikrai paruošti ir parengti tą modelį, kuris būtų ganėtinai tvarus, kurį galima būtų aiškiai ir viešai pristatyti tiem patiem Lietuvos gyventojams, mūsų pačių rinkėjams, nes kiekvienas sprendinys jisai turi turėti žinomumą, turėtų turėti aiškumą ne tik tai politikų galvose, tačiau ir gyventojų jų matėme, kad tai būtų aiškiai išdiskutuotas klausimas, nes jeigu vieni arba kiti politiniai pasikeitimai vyksta be aiškumo gyventojams, tai natūralu, kad tokiem pasikeitimam turėti paramą gyventojų tarpe gali būti tikrai ganėtinai sudėtinga. Ir iš tikrųjų tada atsiranda galimybė vienom ar kitom politiniam jėgom šito klausimu spekuliuoti. Tai visuomet modelio padarimas, nemanau, kad tai gali trukti labai ilgai, jo pristatymas, funkcijų išskirimas ir tuomet vis tik tai susiję klausimai su biudžeto planavimu, dėl lėšų vienų ar kitų perskirstimo, tai gali užtrukti, bet manau, kad iki pusės metų bėgi suformuota struktūra, patekta struktūra, iš tikrųjų galime padaryti. Pone Janulevičiau, dar apskritai, jeigu apie regionus kalbant, Gitanas Nausėda dar per pirmą kadenciją jisai demonstravo tą dėmesį regionams, ar ne, atsirado ir tie išvažiuojamosios dienos dirbti regionuose. Ar su pramonininkais prezidentas dažnai aptarė tuos regioninius klausimus ir iš esmės apskritai klausimą, atsakykim, kaip pakelti regionus? Kad bendravimas yra, tai tikrai. Mes sustinkame lygiai taip pat, kaip ir visi merai sustinkame, esame gavę kvietimus ir dalyvaujame tose diskusijose, išsakom savo nuomonę. Ir regionų forumas vyksta kasmet prezidentūroje. Aišku, norėtųsi didesnio verslo įsitraukimo į visą tą dalyką, nes darbo vietas kūrė pagrindę verslas, aišku, ir valstybė kūrė. Į kokiu būdu įsitraukimo? Įsitraukimo sprendimų priėmimuose. Ir mes ne vieną kartą kalbėjome, kad tarkime, iki 20 metų mes dalyvaudavom regionėse tarybose. Verslas tiesiogiai turėdavom po atstovą deleguotą. Kai kur mes buvome labai aktyvus, kai kur mūsų nariai gal nebuvo labai aktyvus ir vat, nuo 20 metų pasikeitus tvarkai, aišku, visą laiką kreipiame kryptis į vakarus, kad ES teisė pasikeitė, mes jau neturim balsavimo teisės. Tai ta prasme, tas dalyvavimas toks yra tušęs, dėl to, aišku, verslo interesuotumas dalyvauti ne tuose regionų tarybose, jisai sumenko. Tai norėtųsi gražinti visgi tai, ką mes jau kalbame jau antrą kadenciją Seimo, baigėsi antrą kadenciją, gražinti mūsų tą balsavimo teisę, nes tik kartu dirbdami mes galime pasiekti geresnį rezultatą, nes tikrai mes žinome ir įmonės, kurios norėtų persikelti ir ateiti, ir galų gale parungtiniauti tam tikrų regionų ne tik iš užsienio investicijas, bet ir vietinės investicijas, nes, kaip sakau, dabar visas daugumoje verslo problema yra tame, kad į vietinį verslą dažniausiai nežiūrime taip, kaip į investuotoją. Visą laiką žiūrime kažkur iš užsienio, ateis iš užjūrio, didžiulis investuotojas, jam sudarom visas sąlygas, kad nepasišiukšlinti, o į vietinį verslą, kuris nori alokuoti vietą arba pakeisti, arba įkurti naują, na, tokio požiūrio nėra. Tai vat mūsų noras yra aktyviau dalyvauti, prezidentas kviečia, bet niekada nebus per daug tarimosi ir teisingų sprendimų ieškojimo kartu. Labai dar trumpai, tai vat man ir atrodo, kad Vilniuje gal mes čia tokiam burbule gyvenam, kur atrodo, kad viskas regionuose gerai, nes mes karts nuo karto išgirstam, kad ateina kažkoks tarptautinis žaidėjas ir investuoja regionuose, ar ne? Jo, ne viskas tikrai ten gerai tuose regionuose, yra tos pačios problemos ir vat dėl ko sakau, kad energetikos ministerija labai tvari, mes
Dvi problemas turim su investuotojais. Pirmoji yra žemės paieška, ir mes tai žinome, kiek ilgai užtruko su Rheinmetallu, kiek dabar su Northrop Grumman ateinančiu, reiškia, irgi gynybos sektoriaus JAV, Jungtinių Amerikos valstijų įmonė, kiek yra niuansų dabar su naujom kitom gynybos įmonėm ateinančiam iš užsienio. Pirmoji nėra vietos, nes, aišku, tai turi būti didesnė vieta, nes jeigu tai susiję su gynyba, tai ir apsauga turi būti, ir gal tam tikros zonos pavojingumo yra. Ir antra, elektra. Šiandien dienai turime problemą net ir su teltonika, kuriai atvesti elektrą pas mus Vilniuje yra sudėtinga ir šiandien dienai jos plėtros etapai yra pristoję vien todėl. Taip kad, manau, energetikos ministerija mums dar reikalinga per anksti dar ją naikinti iš toje vietoje, tai yra mūsų nuomonė, nes mes matome, kad tos pačios, kaip minėjau, elektros kainos yra. Ir jeigu nėra atskiros ministerijos, jeigu tai bus vėl po taip vadinama ūkio ministerija, kaip vienas skyrius, arba inovacijų ministerija, tai aš manau, kad tie reikalai spręsis dar lėčiau. O mums reikia transformuotis, Europos Sąjungos aktai, žalumo aktai ateina, CBAM'as, Carbon Border Adjustment mechanizmas, pasienio anglies dioksido mokestis ateina, deklaracijos privalomos bus, čia vėlgi yra ta biurokratija iš Europos Sąjungos, bet mes, jinai nedings, ją galima gal pusmečio atidėti, kaip, bet mes niekas nemastom apie tai dar. Taigi šitoje vietoje jungtinė veikla mūsų kartu ir mūsų noras pramoninkų, kad visgi tai būtų po vienu stogu, bet su atitinkamu finansavimu. Tose pačiose vietose, nes, kaip sakau, trys dalykai, aišku, šalia yra aplinkos ministerija, meras absoliučiai teisus yra, mums reikėtų galbūt prie aplinkos ministerijos priskirti tą regionų. Kad atskirai kurti, nu tai taip, galbūt čia šitoje vietoje tie kaštai bus per dideli, bet šalia, kai yra infrastruktūra, mes matome, kad daugelis visuomeninių pastatų, valstybinių pastatų nėra labai gerai išnaudojami ir užimti, bet jie kainuoja mokesčių mokėtams, tikrai surastumėm vietą šalia tos pačios ministerijos įkurti dar vieną ministrą. Taip, ačiū Jums, laikas jau baigėsi mūsų šiandieną, Vidmantas Janulevičius, dėkui, kad atėjote, nuotoliu taip pat prisijungęs Audrius Klišonis. Ačiū ir Jums tiek šiandieną laidoje apie potencialią regionų ministeriją, o galbūt kitus sprendimus, kurie galėtų padėti regionams. Ačiū, kad žiūrite, pasimatome kitą kartą. Iki.